Aš vieno dalyko nesuprantu. Kai nereikia, jie laksto, važinėja, kažko tai nori. Kai reikia, čia yra keliama notarui byla. Notaras suklastojo ne šiaip savo nuosavybę, o Šiaulių miesto centre. Padarė melagingus juridinius faktus. Tai tada jie nepasirodo. Čia prieš 10-11 lakstė Kauno notarė iš Donelaičio gatvės su auksinės spalvos suknelė darkėsi. Dabar jie visi nekelia ragelių. Bėga iš pamokų policija. Ir tada jie aiškins, kad jie manęs nerado, aš nepasirodžiau. Tai aš supratau, kad aš notaro atsakomybės neakcentavau 228, kad reikia papildomai. Iš apklausos protokolo būna, kad padaro, iškelia bylą. Jie patys puikiai labai supranta, dėl to jie pabėgo. Va dabar jau pusę valandos, kai policija nepasirodė. Paprasta policija Vytauto 6 sutarta buvo. Kadangi telefonai startasi, jie gali meluoti, ką nori. Tai va, tai visą laiką advokatai patarė šaukimą imti. Nėra. Dar laukiu, bet nėra. Šiaulių Regina irgi neatsako, kuris čia važiuoja. Ne, ne ten važiuoja. Bet dabar neaišku, koks jų scenarijus. Jie gali pabėgti ir iš nuovados, iš tikrųjų. Nežinau, ką jie sumąstė. Tai nežinau, ką čia daryti iš tikrųjų.